Again. Fight number 5. KOK Grand Prix semi-final fight. Ir pusfinalio kova. Čia KOK Grand Prix Rygoje turnyre. Ir pirmasis estas, dar vienas Estijos kovotojas, Rainas Karkinenas. Jeigu jis bus toks, koks buvo Romanas Zibinas, bus labai labai smagu. Jevgenijus Aleksejevas, labai jaunas Latvijos kovotojas, 21 metų. Drąsiai elgėsi Latvijai į Grand Prix turnyrą, siūsdami tokį jauną kovotoją. Ne, aš tas kovotas iš tikrųjų šiuo metu Latvijoje, tai manau, kad vienas iš stipriausių, bent jau iš top 3, tai tikrai yra kovotojų, ta prasme. Nepaisant savo jauno amžiaus. Jo. Jie čia Henrikas ir jisai, tai du žini varžovai visuose čempionatuose susitikdavo visą laiką finaluose, nes jie vienu metu yra. Šitam Latvijai jau 22 metų yra. Dabar jau 22. Jo, kaip ir Henrikai. Nu, jie visą laiką toj pačioj kategorijoje būdavo, bet kokiam čempionate kovoja, jie dažniausiai susitikdavo. Ir kaip, dalindavos pergalėm? Visai būdavo. Būdavo ir Henrikas laimėdavo, būdavo ir Latvijos kovotojas laimėdavo. Šiaip iš tikrųjų labai stiprus kovotojas. Aš paskui po kovos niuansus, kai kokius tik tais dėl ko ir kaip įvyko čia šitoj kovoj, paaiškinsiu. O Rainas Karkinenas? Iš tikrųjų irgi stiprus kovotojas. Jo reitingas aukštesnis yra negu Zibino, kuris prieš tai rezervinį kovojo. Jo apranga iškart skelbė apie tai, kad smūgiai nesvetimi yra šiam kovotojui. Jo, ir matosi, kad Tailando boks atstovas. Neškia bus kojom biški, labiau dirbs negu rankom. Aleksejev. Gaila šiek tiek, kad nėra Lietuvos atstovo šiame turnyre. Turėjome šiame ketvirtį, kovojančio dėl nugalėtojo titulo. Nu, manau, kad Vaidas Valančius stiktų labai šiam svoriui. Esame Moldovoje, matę ne vieną turnyrą ketvirtuko, kuriame Tadas Jonkus kovojo. Bet 71 kg. Taip mažesnio svorio kategorijoje. Tai dabar Igoris Osidinas irgi pamatysim Moldovoje, irgi kovojo 65 ketvirtuko. Latvija prieš Estiją. Pirmajame pusfinalyje, antrajame dar kart priminsiu Sergejus Morari. Jeigu dažniau stebite Sportvieno kovinio sporto laidas, tai Sergejų Morari turėtumėt atsiminti. Tikrai labai daug kartų jau rodytas šis kovotojas. Na, ne šiaip savo pakviestas jis į šį turnyrą. Apskritai, iš Moldovos turbūt daugiausiai turnyrų buvo rodyta, gal dėl to tiek Morari, tiek kiti Moldovos kovotojai yra pakankamai žinomi. Labai pasitikinti savo jėgomis. Jevgenijus Aleksejevas. Priminsiu, kad Henrikas Vikšaitis taip pat pasirodys šį vakarą, tačiau ne ketvirtuko kovoje, o super kovoje. Ir jis kovos prieš dar vieną Estijos kovotoją, labai daug estų čia suvažiavo, turbūt ir dėl to tiek tų gerbėjų atvyko palaikyti. 28 years old, official height 183 centimeter, weight 77 kilogram. His professional record, 30 wins, 12 by KO, 7 losses. Estonian kickboxing champion, Australian karate tournament winner, nickname Rob, representing Tallinn Thai Boxing Club, Estonia, Rain Karkinen! Su tokiu džiugesiu išklausė savo laimėjimų sąrašas, lyg būtų išgirdęs pirmą kartą. Aš kiek įmatęs, visą laiką su šypsena kovojo, nu, ar jo tokia, galbūt, veido tokie bruožai, bet visą laiką atrodo, kad šypsas. Man iš kart ta tokia šypsena išduoda, kad iš kart atsimeni Schneid Millerį, kurio šypsenėlės turbūt neįmanoma užmiršti, net ir
širdies patale. Tiesiog įsiskiria tokie kovotojai, tai iš pirmo žvilgsnio šis estas galbūt irgi yra panašus. Na kągi, trys raundai po trys minutės pagal KOK taisyklės, nieko naujo. Prieš kovą, kuris iš šių dviejų sportininkų daugiau šansų turi? Prieš kovą, tai iš tikrųjų aš šitą ketvirtuką, tai būčiau statęs ant Aleksejevo, kad jis laimės visą šitą ketvirtą. Na ir kągi, pirmojo raundo pradžia, tai jisai duoda startą. Čia mes, aišku, matysime, bent jau turėtume matyti daug smūgių kojomis. Ir štai taip. Oi. Oi. Tai yra viskas. Yra pats nemaloniausias vaizdas. Pirmasis pusfinalis buvo labai trumpas. Čia jau pabaiga, ar ne? Jo, taip abejo, čia jau iš tikrųjų rimtą traumą patyrė sportininkas. Va, dėl ko aš sakiau, kad paskui galėsiu nebent toliau pakomentuoti. Iš tikrųjų, tai labai yra reta trauma, tokių praktiškai mūsų sporte nevyksta. Tačiau, kiek aš žinau, tai šis kovotojas, galbūt dėl to savo jauno tokio amžiaus, jis nesimetė svorio taip, kaip reikia, tarkim, per mėnesį, sakykim, laikotarpį, o nusimetė svorį per paskutinės dvi dienas ir per paskutinę dieną gal 7 kg numetė.